Vertinate paskelbtą informaciją, kad VSD prieš prezidento rinkimus rinko informaciją apie Nausėdos ir Ušacko aplinką? Na, turbūt nėra paskelbta, kad VSD, aš galiu tik tai pacituoti komiteto pirmininką, kad jisai kreipėsi dėl vienos iš institucijų dalyvavimo galimai renkant neteisėtai, renkant informaciją apie aplinką kai kurių kandidatų, jų pačių užsakymų. Tai tiesiog pasitikrinimas aplinkos, ar nėra asmenų, kurie gali kompromituoti vieną ar kitą kandidatą. Tai komentaras labai paprastas yra. Arba tai yra, nors kiek aš žinau, yra konkretus pranešėjas, jo neteisingai pateikta informacija, tai yra rimta problema, arba yra dar rimtesnė problema, jeigu tas veiksmas buvo padarytas. Bet ar yra tai, ar ne, tai atsakyti, kiek žinau, Vytautas Bakas kreipėsi į teisėsaugos institucijas, tai konkrečiai turi du atsakymą jie, jei to nepakanka, galbūt apimtys yra kitos, tada parlamentinis tyrimas turėtų atsakyti tą klausimą. Klausimas yra per daug svarbus, jeigu tai tikrai nėra kažkokia tai panika ar kažkieno tai pajokavimas, klausimas tikrai yra esminis ir svarbus ir atsakymus turim gauti. Porą konkrečių klausimų, ar tai buvo jūs, kas formulavo vardą užduotis? Tikrai ne. Ar turit minčių, kas galėjo būti? Nes sakė, kad na, tai buvo ne jūs, ne NSGK ir ne valstybės gynybos taryba. Net nėra tiek daug žmonių valstybėje, kas galėtų VSD formuluoti užduotis. Tai kadangi aš dalyvauju, o užduotis formuoja žvalgybos institucijoms valstybės gynimo taryba, tai nebuvo taryboje toks klausimas spręstas, kad būtų pavedimas rinkti informaciją apie kandidatų į vieną ar kitą valstybės postą aplinką ir pateikti tą informaciją jiems, ar jų aplinka nekompromituoja, negali kompromituoti vieno ar kito kandidato. Ar gali suformuluoti tokią užduotį, kuris nors iš valstybės vadovų gaunančių slaptą informaciją? Teisėtai ne. Tai vėlgi jūs praeitam posėdį, berods po praeitų posėdžių, tai užsiminėt, kad Vytautas Bakas, dalyvaujant jums prezidento rinkimuose, na, yra tuos veiksmus kažkokius atlikęs ar ne, ir jūs buvot informuotas, aš suprantu, ir turėjot, galbūt matėt kažkokią informaciją, ne, tai yra ta pati informacija. Aš nemačiau, aš dabar, kadangi jau iš to konteksto žinoma, apie ką turimo omenyje, konkrečiai Vytautas Bakas pas pasisakė, tai taip, aš buvau informuotas komiteto pirmininko, kaip ministras pirmininkas, kad galimai tokie veiksmai yra atlikti, neįvardinant nei konkrečių detalių, kai kas skelbia vieno žiniasklaidos priemonių, nežinau, ar tai yra teisinga ar ne, ten su pavardėm, su detalėm. Ir tiesiog buvo priimtas komiteto pirmininko sprendimas, ką matyt priimtų kiekvienas gavęs tokią informaciją, kreiptis į teisėsaugą, kad ta informacija būtų patikrinta. Iš pradžių parlamentinio tyrimo atsisakyta, ar dabar, kai paviešinta dalis informacijos, visgi turėtų būti persvarstoma ir ką čia svarbu žinoti svarstantiems dėl galimybės inicijuoti? Jeigu tai buvo, vėlgi, tik tai galiu komentuoti, kas buvo paskelbta viešoje erdvėje, jeigu buvo pristatyta na, pakankamai abstrakčiai, kad galimai kažkokie iš institucijų kažką tai darė, tai sprendimas ir buvo priimtas pagal tą informaciją. Dabar jau Vytautas pats Bakas šiandien pareiškęs visgi yra daugiau detalių ir jeigu tai, kas yra spaudoje paviešinta, žiniasklaidai paviešinta, tai yra labai rimti dalykai, kaip minėjo, bylojantys arba apie neteisingos informacijos pateikimą komiteto pirmininkui, nors tai nėra anoniminė informacija, tai yra konkretus asmuo pareigūnas, arba apie labai rimtas problemas institucijų viduje. Ar jums ta informacija atrodo patikima jums pačiam? Man sunku patikėti daug ko gyvenime būna, tame tarpe galbūt ir čia, bet tai nėra anoniminė informacija, tai yra konkretus pareigūnas, kuris tą informaciją pateikė komiteto pirmininkui, komiteto, kuris vykdo parlamentinę kontrolę. Dėl to jinai turi būti patikrinta. Ar ta informacija gali turėti įtakos sprendžiant dėl Jauniškio skirimo antrai kadencijai? Na, aš pasitikiu departamento vadovu, neturėjo per tą laikotarpį, kai dirbo jokių bejonių dėl jo patikimumo ir reikia vertinti, ar kiek ten ar įsivėlės yra, ar dalyvavo. Bet man iki šios dienos tikrai nekilo jokių abejonių dėl valstybės saugumo departamento direktoriaus patikimumo. O ko VSD dabar turėtų imtis, kai jai mestas toks šešėlis dėl reputacijos, veiksmų neteisėtų? Ne,
Nes dabar tai neįdėti. Tai institucijai, kuriai, arba iš kurios tokia informacija, galbūt buvo paskleista, manau, kad čia labai daug ko nesikreipsi, daug nepadarysi. Tai vadovas turėtų įvertinti ir pats galimybę pasitikrinti, ar tie veiksmai buvo padaryti jo institucijoje, apie kuriuos kalba vienas iš tas žmogus, kuris pranešinėja. O jeigu ne, tai tą paneigti ir tada laukti na, tyrimo ar teisėsaugos institucijų sprendimo, ar parlamentinis. Galbūt nusikaltimo nėra padaryta, bet galbūt yra padaryti kitokį pažeidimą. Galbūt. Kol kas mes šiandien tik tai galbūt. Jūs taip sakot, na, iki šiol nebuvo kilę abejonių dėl patikimumo, tai nuo šiol kyla abejonių? Ne, kol kas tikrai aš negaliu, neturiu atsakymų, bet tos abejonis yra paskleistos, bet kiek man tenka bendrauti, tenka darbo reikalais bendrauti pakankamai daug dalykiškai, tai man tokių klausimų nekyla. Jūs pats kaip prezidentinės kampanijos dalyvis, na, esat, nežinau, patyręs kažkokių, na, jautėt kažkokį spaudimą iš VSD, nes na, yra Vygaudas Ušackas, kuris sako, kad tiesiog buvo skambučiai aplinkai. Na, aš nejaučiu, mano aplinka čia nemažai yra žmonių, kurie dalyvavo, turbūt irgi nejauti, bet tokių pranešimų informacijų apie galbūt daromus tam tikrus veiksmus, irgi pažįstamų draugų šeimos narių rato, jos būna, buvo, bet tai aš tikrai nekreipiu didelio dėmesio, kadangi neturiu dėl ko baimintis. Kita tema porą klausimų norėčiau. Kaip manot, ar teisingai elgiasi prezidentas dalyvaudamas masinėme renginyje, kai sveikatos ministras rekomenduoja neįti tokius renginius ir ar jūs pats dalyvautumėt krepšinio varžybose, eitumėt į kaziuko mugę? Žiauriai noriu dalyvauti, galvojot, man buvo lengva žiūrėti nuostabės rungtynės vakar arba penktadienį, man tai kraujas verda, bet kadangi aš jau nuo rugsėjo mėnesio tokiam režime gyvenu, tai gal man buvo ir lengviau tos sprendimus priimti, suprantu riziką. Ir ta rizika buvo įvardinta sveikatos apsaugos ministro, ką mes pakartojame ir čia, rizika dėl dalyvavimo masiniuose renginiuose. Kiekvienas žmogus dalyvaudamas prisima asmeninę atsakomybę, ar remėti ar ne. Aš tikrai irgi norėčiau dalyvauti, bet negaliu tiesiog tą padaryti, negaliu rizikuoti, galiausiai ir tam tikrą pavyzdį reikia rodyti, jeigu mes įspėjom žmonės, tai matyt, pademonstruoti tą pavyzdį, tai aš neplanuoju ir kaziuką mokyti dalyvauti. Ir kitas klausimas, didėja atlyginimo atotrukis tarp regionų, Vilniaus, kitų didmiesčių ir ar įmanoma kažkaip tą atotrukį sumažinti? Na, aš dar nesusipažinau, šiandien ta informacija tikrai nebuvo laiko, mačiau, kad praktiškai turbūt apie 300 eurų skirtumas yra vidurkių sostinėje ir regionuose. Taip įmanoma sumažinti priklausomai nuo to, iš tikrųjų, koks yra potencialas vieno ar kito rajono. Mes turime atskiras įmonės regionuose, kurių vidurkiai yra gerokai didesni netgi už sostinės vidurkį ir sostinės įmonės vidurkį. Taip yra priklauso nuo investicinės aplinkos, koks investuotojas ateina, nuo darbdavio. Ir jeigu vertintume paskutinius galbūt 3-4 metus, tai matom tikrai geresnę tendenciją, nes jeigu kalbėtume anksčiau apie darbo vietų įkūrimą, apie žmonių sugrįžimą į regionus, tai anksčiau viskas koncentravosi Vilniuje. Dabar jau yra atskiri regionai, kurie tikrai gali pasidžiaugti sėkmingom investicijom daugybę darbo vietų sukurtų ir gerai apmokamų darbo vietų. Tai tam mes tengiamės toliau daryti. Bet tam tikrai disproporcijos laikai išliks, nes sostinė nu, vis tiek turi kitokį potencialą, galiausiai čia kitokio pobūdžio yra ir verslai, kuriami didelės pridėtinės vertės, dažnai reikalaujantys labai aukštos kvalifikacijos, dėl to natūralų atlyginimas. Tai paimkim tą patį IT sektorių, tai koncentruojasi visgi čia ir daugiau ir ten atlyginimai yra, na, tikrai ženkliai didesni negu gamyboje, pavyzdžiui. Ką darysite, ar teiksit naują ekonomikos ir inovacijų ministrą, ar jungsite tas dvi ministerijas ir dar aplinkos ministerijos dalį? Taip? Ne, tai to nebus teiko teikimo. Pirmadienį tai buvo supažindintas prezidentas, kad bus gyvendinama vyriausybės programa ir vienos ministerijos neliks. Nebus tai mechaninis jungimas, bus peržiūrimas visų ministerijų funkcijos, kaip sustiprinti ir padaryti iš tikrųjų šiandien būti europinį darbotvarkį atliepiančius iššūkius ministeriją, kurie apimtų ekonomiką, energetiką, inovacijas ir klimato kaitą. O kodėl reikia iš aplinkos ministerijos atimti klimato klausimą? Netimama niekas, jis tik perskirstamos funkcijos ir dar šiandien galutinio sprendimo nėra priimta.
laukia dar abu ministrai pasitarimo aplinkos ir energetikos ministrai, nes tą klausimą svarstama, tokie siūlymai yra pateikti. Iš tiesų, kas susiję, pavyzdžiui, su pastatų renovacija, žalia energetika, yra klausimai, kurie yra daugiau energetikos ministerijos kompetencijoje ir plus tos temos, kurios net yra taip, kad ministerija pati priiminėja sprendimus, pati organizuoja procesą ir pati kontroliuoja save. Tai taip irgi neturėtų būti. Tai mes funkcijas bandysim perskristyti. Tik tai dar pabaigsiu, kada tas bus atlikta, ar iki Seimo rinkimų, ar pavasarį, kada planuojate? Taip, tai bus padaryta dar šios kadencijos, sakykime, politinės kadencijos metu, bet iš esmės tai bus taikytina jau 18-ai vyriausybėje. Mes planuojame, kad tai įsigaliotų spalio 1 dieną. Žemės ūkio ministerijos nepavyko šiai vyriausybei iki galo perkelti iš esmės, tai ar pavyks tokį grant veiksmą nuvykti su ministerijų jungimu? Tai nėra grant veiksmas, jeigu jūs prisiminate, energetikos ministerija atsirado iš ūkio ministerijos atskyrus funkcijas. Šiandien mes tikrai matome, kad daugybė energetinių projektų yra gyvendinti, mes esame finišo tiesiojo su matyt pagrindiniu tokiu mega projektu, kalbant apie sinchronizaciją. Ir manau, kad ta pati energetikos dalis, kaip ir ekonomikos inovacijų dalis, jos yra svarbios ir nesvarbu ten, kuris tas pavadinimas bus, bet tai bus logiška, tam pačiam pastate, per vieną aukštą skiriančios ministerijos, skiriančios pakankamai nedaug žmonių, ypatingai kalbant apie energetikos ministeriją, sutaupysime tam tikrą resursą, bet net netaupimo klausimas yra tiesiog valdymo, optimalos valdymo, tokia praktika mes išanalizavome, per tą laikotarpį, kada buvo batalijos dar ministro personalijos, kokia yra europinė, tai dauguma šitos funkcijos yra apjungtos ir modernios infrastruktūros, ministerijos padarys ir kitokiais pavadinimais, net ir klimato, kai tai įtraukti yra. Ir naujai ministrui, jeigu jis būtų paskirtas, buvęs, tai ta pati užduotis buvo suformuota kadencijos pabaigoje padaryti šitą veiksmą. Ir ekonomikos naujojo ministro nebus ieškoma būtent todėl, jog bandoma bus jungti ministerijas, o ne todėl, kad jį sunku rasti? Ar... Ne, tikrai nesunku rasti, būtų galima pasiūlyti kandidatūrų, bet vėlgi suprantame, pagal tos argumentus, kurie buvo išsakyti, laiko labai nedaug yra, ir bet to ir naujam tam paskirtam ministrui ta pati užduotis būtų formuluojama, tai yra baigiant kadenciją turėti sujungtas ministerijas ir funkcijas optimizuotas. Ar turite sprendimą dėl savo politinės ateities, ar vesite valstiečių sąrašą Seimo rinkimuose? Ne, Ingrida, kada pasakė sprendimą, dabar toks noras yra kartu padebatuoti, tokį sėkmingį debatą, jeigu prezidento rinkimuose. Tai aš tos sprendimus padarysiu, kada bus valstiečių ir žaliųjų partijos tarybos posėdis, apsitarsime ir priimsim sprendimus kartu. Kaip vertinate konservatorių pasirinkimą, sprendimą patikėti Šimonytei vesti rinkimų sąrašą ir ar matytumėte ją premjerę? Tai dabar man reikėtų įjungti jų retoriką. Lyderystės krizė, nori partijos pirmininkas nori vairuoti valstybę nuo galinės sėdynės, lizinginiai premjeriai ir taip toliau, bet aš to nedarysiu. Tai yra politinės partijos sprendimas ir tai jų vidaus reikalas yra, kiekviena politinė partija sprendžia savo klausimus, kas galiausiai galėtų atstovauti, jeigu kalbant pagal dalykinės profesinės savybės, tai jeigu ir man reikėtų rinktis, tai manau, kad apie valstybės patikimumą, vyriausybės patikimumą, tai nesulyginami politikai Ingrida Šimonytė arba Gabrielius Landsbergis. Tai ar jūs paskatinat kažkiek norėti su ja susikauti dar kartą? Na, mes tikrai nesikojomės, labai turėjom tikrai korektišką puikią kompaniją ir po to bendravome ir bendraujame tikrai žmogus, su kuriuo įdomu debatuoti. Turintis ir humoro jausmą, negaliu labai girti, nes galbūt bus oponentas konkurentas, bet iš esmės, kaip minėjau, tai yra politikė tokį sprendimą priėmė ir tai yra gertinas sprendimas, jų bendruomenė, ieško, kad būtų kaip geriau, tai tiesiog tik tai galiu ir pasveikinu Ingridą priėmų sprendimą. Tai kada čia ta data bus, jau konkretai kada pasakysit? Turėjo kovo 6 būti posėdis, bet jį perkelė, tai kai bus paskelbta, tai tikrai taryboje bus sprendimai ir tikrai čia nėra noro kažkokiu tai tempti gumą ar dar kažką, tai, bet tiesiog apsitarti, nes daug klausimų reikia dar aptarti ir priimti geriausius sprendimus, kad valstiečių ir žaliųjų sąjunga būtų po Seimo rinkimų valdančioje koalicijoje ir formuotų vyriausybę. Žinot, jeigu kovo 6 ruošiatės pasakyti? Aš gal daug ką dabar jau žinau, bet pasakysiu tada, kada mes apsitarsim. O jeigu manęs bus kitokie sprendimai, priklausys nuo partijos tarybos sprendimų,
Tai visko gali būti. Čia, tai nėra vien mano sprendimas. Ir pirmadienį su prezidentu buvo viena iš temų, nu, koronavirusas čia turbūt aktualios yra, tai prezidentas, aš suprantu, bent jau per atstovus jis paragino pradėti svarstyti apie priemonės, apie tam tikrą planą, kaip suvaldyti galima, na, amortizuoti galimus ekonominius nuostolius, panašiai, tai ar toks planas kažkoks bus rengiamas, ar jau yra svarstoma? Yra svarstoma, mes tikrai kalbamės ir su specialistais mūsų ir ministerijos atstovais. Yra išgirstama ir išklausoma verslo, kur yra didžiausios rizikos ir su ko susiduria, bet na, šiandien sprendimų tikrai nėra jokių ir negali būti. Ir aišku, tikrai mes tiesioginės tokios kažkokios tai kompensacijos ar dotavimo nebus, bet tikrai norim padaryti taip, kad na, būtų tam tikros skatinančios priemonės, skatinantis mechanizmai, sakykime, jeigu kažkas atsitinka su eksporto rinkomis, ieškoti alternatyvių dalykų. Šiandien reagavimui buvo skirta, man rodos, iš vyriausybės rezervo apie 300 tūkstančių eurų, tai kiek čia tų pinigų dar gali prilikti, ar yra prognozės kažkokios, ar jų stenka? Kaip situacija vystysis, šiandien dabar tos priemonės iš rezervo skirtos, kad būtų galima tikrai kokybiškai atlikti ir greitai atlikti tyrimus, ir reagentų klausimai sprendžiami, ir individualios apsaugos priemonėms kokios poreikiai dar yra. Tai kaip toliau vystysis, jeigu situacija bus tokia, kokia yra dabar, tai yra viena, jeigu mes turėsime protrūkį ir aplinkinėse valstybėse, ir Lietuvoje, tai bus kiti poreikiai tada. Dėl šventosios namelių neskubama, ar ne, vyriausybė priimti sprendimą, kokia jūsų pozicija ir kada galėtų būti iki galo apsispręsta dėl... Na, sprendimai tikrai, matyti, yra subrendę, jeigu mes kalbėtume apie tos pastatus, kurie neturi teisinės registracijos, tai vienareikšmiškai, bet pasirodo šiandien ir posėdį įsakytą, buvo pasitarime, kad yra pastatai, kurie turi teisinę registraciją, verslo atstovai pasisakė. Esminis dalykas matyti vienas, tai yra tikrai pačių principų niekas nedvėjoja, toliau, kad ten tikrai negalėtų atsirasti niekas daugiau par tai, kas dabar stovi, kad nebūtų iš medinių netaptų mūriniai kokie nors kitokios paskirties pastatai, bet esminis dalykas matyti mums reikia įvertinti tas pamokas. Šiandien valstybė turi daugybę teisinių ginčių su tiek privačiais žmonėmis, tiek ir juridiniais asmenėmis, dėl sprendimų, kurie buvo kažkada priimti valstybės vardu, tai yra institucijos išdavė leidimus statyti, pastatai buvo priimti eksploatacijai, po to pasirodė, kad yra kažkas tai nepadaryta arba galbūt neteisėta. Tai jeigu mes norime dar įsivelti į tokį teisinį ginčią, kuris kainuos mums visiems ne vieną milijoną eurų, tai tikrai mes neturim padaryti, dėl to reikalinga pasiruošti ir tas pasiruošimas bus tęsimas. Susisiekimo viceministro pareigas pradėjo eiti Virgaudas Puodžiukas, tai ar ši kandidatūra buvo su jumis derinta, kodėl neįtinkama, ar nematot interesų konflikto galimybės, nes jis buvo Lietuvos kelių asociacijos tarybos narys, o dabar dirbs su kelių infrastruktūros klausimais. Na, tai yra žmogus, kuris turintis patirtį, didelę patirtį kelių sektoriuje, buvęs kelių direkcijos vadovas, kažkada teko dirbti. Kada buvo policijoje, jisai buvo kelių direkcijos vadovas, tai man paliko intelektualaus labai profesionalaus žmogaus įspūdį, tai ministro pasirinkimą aš tiesiog vertinu, kad jis teisingai padarytas ir galbūt suteiks tam tikrą postumį tiems toms problemams spręsti, kurias kelia tiek gyventojai, tiek savivaldybės, tiek ir kelių tiesimo ir remonto sektorius. Mes iš tikrųjų turim daug problemų tame. Šiandien dar buvo aišku klausimas dėl kelių programos lėšų paskirstimo. Jūs nusišalinat, premjeras Narkevičius nusišalino irgi, tai galbūt galite irgi. Ministras Narkevičius, atsiprašau labai. Tai tiesiog, na, koks tas buvo sprendimas ir aš kaip suprantu, nebuvo konkrečių nurodyta gatvių tame sprendime, ar ne Vilniaus rajono Trakų rajono, dėl ko yra daugiausiai diskutuojama, tai kodėl nėra tų konkrečių gatvių, gal paaiškintumėte irgi dar. Tai taip jau ne visą laiką tas rezervas buvo skirstamas ir tas sprendimas priimtas, kad na, aš manau, kad jau nesveikai ažiotažas, kaip jau sukeltas yra, jau aš vieną kartą jokavau šiek tiek, tai nesinorėjau, kol taryba galbūt svarsto sprendimą dėl gatvės pavadinimo pakeitimo, tame dalyvauti. Nematau teisinių priežasčių nei savo, nei ministrui dėl tokio veiksmo, bet galbūt kažkam tai bus ramiau dėl to. O konkrečių gatvių, kodėl sakot, ne? Nėra. Tai tokie sprendimai yra, kadangi kai buvo skirstoma šitos lėšos, ne pirmi metai yra skiriamas įvaldybė, kurios pačios sprendžia. Tarybos nuspręs. 7 ar 9 įvaldybė. Ačiū.